Rūta Petrauskaitė, profesorė, lingvistė. Nuo pat atkūrimo dėstau Vytauto Didžiojo universitete, lietuvių kalbos katedroje, lingvistikos ir kai kuriuos kitus dalykus, taip pat ir žurnalistams. Ir dar šiuo metu čia mes esame Lietuvos mokslo taryboje, esu Lietuvos mokslo tarybos pirmininko pavaduotoja. Aš norėčiau pradėti nuo to, kad su bendraja semantika susipažinau Vytauto Didžiojo universiteto bibliotekoje, kuri iš pat pradžių buvo labai menkutė. Susidėjo iš dovanotų leidinių ir štai vienas toks leidinys, kuris vadinasi sutrumpintai etc. ir taip toliau, išvertus iš lotynų kalbos, atsidūrė mūsų bibliotekoje, aš jį pradėjau skaityti, truputėlį nustebau, kad gana gerai mokėdama anglų kalbą. Daugelio dalykų nesupratau, buvo įdomi labai kalba, kiek kitokia nei įprastinė anglų kalba. Tada parašiau to leidinio redaktoriui. Man iš karto atsakė, labai maloniai, pradėjom bendrauti. Ilgainiui gavau visą tuo metu turėtą, tai buvo 92-94 metai, literatūrą apie bendrąją semantiką. Ir buvau pakviesta dalyvauti Teksase konferencijoje, taip pat šitą temą, tenai skaičiau pranešimą, vėliau jisai buvo spausdintas, taip pat mano recenzijos kelios. Kitaip sakant, prasidėjo bendradarbiavimas su bendrosios semantikos asociacija ir taip pat su bendrosios semantikos institutu. Jisai tęsiasi maždaug iki 98 metų ir tada jau mano amplua pasikeitė. Mirė vienas iš pagrindinių bendrosios semantikos inovatorių Davidas Burlandas, tai irgi aišku turėjo reikšmės mano santykiams. Studentam pristatau kaip labai įdomią, specifinę vieno žmogaus, Alfredo Košilskio, jeigu tartumėm jo pavardę pagal jo kilmę lenkiškai, būtent vienos man sukurta kalbos filosofijos mokykla. Ir jį ypatinga tuo, kad tyria santykius ir sąveiką tarp minties, kalbos ir veiksmo. Iš esmės labai daug naujų dalykų, netgi Aristotelio filosofijos paneigimo esama jo darbuose. Aiškinama, kad bendravimas kalba nėra savaime suprantamas ir natūralus dalykas. Labai svarbu yra tai, kad jisai akivaizdžiai parodo, kad nesusipratimai dažniausiai kyla dėl kalbos, dėl kalbėjimo. Pats būdamas chemikas ir tiltų inžinierius, jis priklausė po Pirmojo pasaulinio karo labai išryškėjusiai prarastai kartai, nusivylusiai žmonijos gebėjimu gyventi taikoje. Ir va štai šita visa mokykla atsirado būtent iš nusivylimo. Bet ji davė labai daugą ir ne tik lingvistikai, ne tik kalbos filosofijai, ne tik filosofijai, bet apskritai kasdieniam gyvenimui, bendravimui, bent man, pavyzdžiui, padeda išgyventi sunkias situacijas, nesusipratimus. Nes aš žinau, kad kiekvieno mūsų patirtis yra unikali, kad žodžio reikšmė slypi ne žodyje, juo labiau ne žodyne, kiekvieno žmogaus galvoje. Ir dėl to, tam, kad susikalbėtumėm, reikia dažniau klausti, o ką jūs turite galvoje šitaip sakydamas. Kad yra labai svarbu matuoti žodį ir už jo slypinčią, jo įvardyjamą nekalbinę tikrovę. Iš čia yra kilusi turbūt plačiausiai žinoma metafora, kur kalba lyginama su žemėlapiu. Kuo didesnis mastelis, kuo abstraktesnė kalba, tuo sunkiau susijęti ją su realia teritorija. Na ir būtent ši kalbos filosofijos atmaina labai aiškiai pasako, kada kalba nepadeda, o kliudo bendrauti ir ką reikia daryti, kad šitaip neatsitiktų. Dėl to visi mano studentai išklauso vieną paskaitą, skatinančią juos pačius savarankiškai toliau studijuoti bendrąją semantiką ir taip pasistengti, kad jinai paveiktų ne tik jų žinias. Tai čia ne žinių gausinimui, čia yra gyvenimo praktikai. Čia yra labai įdomi knyga, spalvinimo knygelė suaugusiems, kuri
kurioje pristatyti patys svarbiausi bendrosios semantikos teiginiai. Jos autoriai yra Davidas ir Elizabeta Burland. Ypač Davidas Burlandas, kuris pateikia labai įdomią žaismingą teoriją, kaip keičiasi kalba, jeigu mes iš jos pašaliname veiksmažodį būti, tiesiog pakeičiame jį kuo kitu. Būtent dėl tos priežasties šitas žurnalėlis buvo parašytas kita kalba, be veiksmažodžio būti. Ir kaip kitaip ta kita kalba vaizduoja pasaulį. Žymiai tikroviškiau, žymiai detaliau ir dėl to, mano manimu, mes visi galim paeksperimentuoti, kaip mažiau stereotipų ir šablonų ir klišių atsiranda mūsų mąstyme, kai bandome veiksmažodį būti pakeisti kuo kitu. Ir, aišku, dar vienas labai svarbus dalykas yra struktūrinis diferencialas, kuriuo labai aiškiai parodoma, kaip nuo tikrovės, čia yra viršutinė parabolė, kuri turi labai daug įvairių savybių, į kalbą įvardijant daiktus, reiškinius, veiksmus, procesus žodžiu, patenka ir atsispindi tik kai kurios savybės. O dar toliau einant aukščiau, pavyzdžiui, konkrečią mašiną įvardijant automobiliu, susisiekimo priemonę, transporto priemonę, abstraktėjant kalbai tų savybių lieka dar mažiau. Vadinasi, galimybių susišnekėti lieka nedaug. Tai žinant, kaip veikia šitas mechanizmas ir kokie pavojai kyla mums kalbant labai abstrakčiai, kaip gali kilti pavojus nesusikalbėti. Pirmiausia, siūlyčiau susipažinti arba apskritai atkreipti dėmesį į mano jau minėtą Davido Burlando teoriją, kuri vadinasi E-prime, English prime, arba kalba be veiksmažodžio būti. Tai pats pagrindinis bendrosios semantikos naujinys. Iš psichologijos krypties labai arti bendrosios semantikos yra neurolingvistinis programavimas, kuris iš esmės skelbia tas pačias tiesas. Ir aišku, labai svarbi yra kalbinės, kognityvinės metaforos teorija, kuri buvo išplėtota ir dabar tebeplėtojama amerikiečių lingvisto ir kognityvisto George'o Lakoffo, kuri iš esmės taip pat remiasi bendrąją semantiką, nors konkrečių tiesioginių nuorodų į šią mokyklą ir nėra, nes tuo metu, kai bendroji semantika buvo labai populiari, tai 20-ojo amžiaus 3-4 dešimtmečiai, jinai pateko į vidurinių mokyklų vadovėlius ir ten kartos žmonių užaugo su tuo žinojimu. Tai štai, kas po jo vėliau atsirado ir ką tai davė mokslui.